norėjau jūsų paklausti, ar nors viena salė yra tikintis tuo, kad pasaulyje geriausia žvalgyba Masadas nežinojo apie plataus masto įsiveržimą į Izraelį. Taip pat aš noriu jūsų paklausti, kodėl Izraelio vyriausybė ir kariuomenė 10 valandų leido žudyti savo civilius gyventojus ir nesėmė veiksmų. O gal tai labai gerai suplanuota provokacija, kad galėtų tai Izraelis daryti tik tai, kas šiandien daro Gazos ruože, ir kad pateisintų pasaulio bendruomenė? Ar jums taip netrodo? Žudomi vaikai, civiliai, motinos, seneliai, greunami civiliniai objektai ir ligoninės. Ir visą tai daro Izraelio vyriausybė. O pasaulis tyli. Nedelsiant turi Europos Sąjunga pripažinti Palestinos valstybę, išvesti, reikalauti, kad būtų paleisti visi Hamas paimti įkaitai.